Sveiki, šiandien antroji laistymo sistemos dalis, tai trumpai papasakosime apie patį valdiklį, kaip jį pasijungti ir nustatymus, kaip sureguliuoti laistymo sistemą. Mes sumontavom laistymo valdiklį interneto skydelėje, tai pas mumis interneto skydelė stovėjo tik tai keitiklis šviesolaidžio, tai labai didelį skydelį turėjom ir į tą vietą buvo lengva sutalpinti ir laistymo sistemos valdiklį. Laistymo valdiklį viskas ganėtinai paprasta, nusipirkom specialų laidą 10 gyslį, tai viena gysla yra tiesiog common, jinai eina nuo jos po to į visas pavaras, į vieną iš pavarų laidą ir kitas laidas yra į zonas. Tai mūsų atveju mes turim 8 zonas, tai iš eilės ir susijungiam. Tai pats pajungimas paprastas, tada nuo transformatoriaus jungiasi maitinimas. Ir tiek iš laidų pajungimo. Ir dar, ką galima, tai yra davikliai. Galima pasijungti lietaus daviklį. Mes naudojam su HydraWise pagal orų prognozes valdymą. Dar pasakoju, kad yra ir drėgmės jutikliai, kurie užsikasa kiekvienoje zonai po žeme tam tikram lygiai ir tada mato, kad iki to lygio ar yra žemėje drėgmės užtektinai ir pagal tai laisto. Tai turbūt pats tiksliausias čia būtų būdas laistymui. Rinkomės, kaip minėjau, praeitoj dalyje, kad tiesiog visi rekomenduoja, labai turbūt vienas iš senesnių brandų, patikimas ir tiek. Sistemą galima viską nustatyti pačia kraniukį, bet nelabai patogu, šito kraniuko niekada iš tikrųjų net nenaudojau, nežinau iš tikrųjų kaip kas. Net labai ir nesigilinam turbūt tik tai, kai pasijungiau prie tinklo, nors tą turbūt irgi viską per appsą pavyko pasidaryti. Tai jisai prijungtas prie Wi-Fi'aus ir visi nustatymai programėliai labai lengvai ir patogiai pasidaro. Vienas laidas nuo pavaros jungiasi su common, tai čia va toks visas, kaip pliusas, minusas, tai tiesiog yra kontaktas ant valdiklio, common pavadintas. Tai va tas geltonas laidas jungiasi su vienu bet kuriuo iš laidų nuo kiekvienos pavaros. Tai čia va daug laidų sujungta. Čia naudojau sujungimui vago tokį ilgą jungtį ir po to viską sudėjau į termokembriką su klijais ir dar čia izoliaciją tiesiog užvyniau, kad viskas krūvoj tvarkingiau ir po to dar va ryšeliai. O kiekviena zona po to, kur jau eina zonos laidas su kitu iš pavaros laidų ir kiekvienos zonos kitas laidas jungiasi su atitinkamu laidu. Patys laidai šitie buvo patogus tuom, kad buvo sunumeruoti zonos numeriuko, pavyzdžiui, čia laiku yra trejetukas, tai automatiškai. Ne, čia niekaip nenufilmuosi, labai mažiukai jie. Tai tiesiog labai patogus pats kabelis šitam darbui. Nereikia kažkaip, aišku, galima prasiskambinti visą laiką ir atrinkti, kuris yra kuris, bet čia labai patogu tiesiog. Ir naudojam šitas hermetiškas jungtis, tai į jas tiesiog sukiši laidus, nenužievinės ir būna šita dalis plastikinė juoda išlindus ir su repliam užspaudi pilnai ir jie įžnybė į laidą ir taip sujungia. Ir tuo pačiu čia, man atrodo, turi silikono savyje, ten visko iškart paruošta ir užsisandarina. Dabar parodys taip, kad neringa suprastų. Tai šitas jungtis labai paprastai jungiasi, nereikia nužievinti nieko. Čia, aišku, kabelius storesnius naudojat, man atrodo, dar tokius paėmų. Tai sukiši bet kurias skylės laisvas laidus iki galo, matos kitoj pusėje. Parodyk iš to. Tai išlindavo mėlynas, rudas. Čia rodo, aišku, kaip pavyzdį, tai čia laidus tiesiog bet kokius pasiėmiau ir tada su repliam pilnai užspaudė. Tai nežinau, spausti ar gadinti jungti. Gal juos reikėtų? Ką žinau, keli centai, užspaudžiam tiesiog parodyti principą, ir sugadinam vieną jungtį, kad daryti video gerą. Tai ir toks viskas. Daugiau nieko daryti nereikia. Dabar, jau supratau. Dabar neringa galės eiti jungti. Jūs tuo labiau galės. Ir viskas, įsijungus, viską uždara ir pamiršti. Tai appse viskas reguliuosi labai paprastai. Dabar uždėšiu, kad nelaistytų. Bet pradžiai reiktų susidėti zonas, tai tarkim add zone, zonos pavadinimą kažkokį. Banko sąskaitos numerį. Tarkim, nesvarbu, čia zona 9, pas mane jos nėra, bet valdiklis yra 12 ir liktais jo 12 zona, tai
galima dabar neva įdėti zoną. Tarkim, ten žolė, nors nežinau, čia tik ikonas realiai, tai turbūt jokios įtakos neturi. Čia automatiškai prisiskyrė pas mane prie programos, bet dabar parodys, kaip programą sukurti, tai tarkim, jos nebūtų, tai tiesiog sukuriam zoną, add. Atsirado zona, 9, tada sukursim jį naują laistymo programą. Seka šitam lange programos, pridedam, tarkim, programą, vėjos laistymas, tarkim, 2 šiuo atveju, kita, jinai bus šitokio tipo laistymas skirtas labiau gėlėm ir augalams, šito tipo laistymas žoliai. Tai pasirenkam šitą, laistymas kiekvieną dieną. Tada pasirenkam laiką, tai šiaip žolį laistyti yra geriausia, jeigu jau jinai ne nauja, o išvešėjus, tai anksti ryte. Naujai žoliai tai 2-3 kartus per dieną, tai tą irgi pradėti turbūt anksti ryte, kažkada dienos metu ir vakare. Tada į programą pridedam zonas, kurias įeis, tai mūsų nauja zona 9. Jei įvedam laiką, aš biškai keistą appsą nelabai matėsi, pirmą kartą kai vedžiau, tai nesupratau, kur paspaus, nes pausdavo ant minučių ir nieks nevyksta, tada supratau, kur šalia. Tai veją, naujai pasėtą veją reiktų laistyti, kaip ir minėjau, 2-3 kartus per dieną po 10 minučių. Tai galim dabar taip gerai užaugusią žolę, tai ilgiau ten turbūt kokią galima būtų vieną kartą anksti ryte, apie 5 valandą, 6, ten kada saulė kyla ir laistyti turbūt apie kokią 20 minučių. Grįžtam atgal. Čia laistymas pagal orus į vėją ir panašiai, tai nelaistyti, kai vėjo, tarkim, čia yra tokie kaip defaultiniai nustatymai, kai vėjo greitis viršia 30 km per valandą, kai 80% ir didesnė tikimybė lietui, nelaistyti, kai praėjusią dieną buvo 3 mm virš lietaus ir nelaistyti, kai buvo per 3 paskutinės dienas suminis vandens kiekis 38, čia turbūt iš amerikoniškų vienetų verslo, tai toks keistas skaičius, bet šitie yra defaultiniai nustatymai, tai juos ir paliekam. Galima irgi nustatyti programą, kai tik tai pasėjai žolę, kad automatiškai turbūt mažintų, retintų, kada laistai, bet didintų vandens kiekį, tiksliau ilgiau laistytų, bet nežinau, aš šitų nenaudau pas save tą biškį, kol nauja žolė, dar viską pats stebiu labai, tai iš esmės tiek ir sukuriam programą. Taip, tai va, kaip ir buvo parinkta kiekvieną dieną, 10 minučių. Dar galima pagrįžti, pažiūrėti, tarkim, edit ir kad kiekvieną dieną ir galima šitų laikų daugiau pridėti, tarkim, 5 valandą, kitas laikas, tarkim, kokią pirmą dienos ir ten gal, tarkim, dar 3, kokią nors 10 vakaro. Ir čia pradžiai žolės, tarkim, kaip pasėjus, kažką tokio susikurti ir palikti. Ir iš esmės kaip ir viskas. Pačioj paspaudus actions, tai galima dabar tiesiog, pavyzdžiui, paleis kažkokią vieną zoną, ar kelias, arba visą laistymą ir taip mechaniniu būdu. Jei greit norit kažkada kitokiu laiku neįprastai, tai įvedat kiek laiko, pasižymit, kurias zonas norit ir ten visas ir paleidžiat laistymą start ir įsijungia. Tai čia toks kaip ir nebe automatika patampa, o pats šiek tiek prižiūri. Praėjo 2 savaitės, turim jau šiokią tokią pievą, kad ir purškėm keletą kartų, dar vis tiek turim šiek tiek piktžolių, turbūt jų neįmanoma išvengti. Sekite tolimesnį progresą YouTube ir Instagram Vaivadukų namai. Iki kito karto.